mention this lagoon. I clear the now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Mano mieloji publika, garsiau, garsiau, vos girdžiu mane garbinančius žodžius. Pavydi? Nufotografuok. Pavydėsi ilgiau? Nieko prieš. O tu kieta, jei dar drįsti rodi savo snukutį po to, ką padarėjai. Ar taip kalbama su nauja Monster vidurinės Facebook'o redaktorė? Tu nauja redaktorė? O aš galvau, kad tu žinai viską. Visi skaito Facebook'ą. Ir galima sakyti, kad aš turiu ypatingą įtaką tam, kaip jūs matys kiti. Visiems laikams. Tai kaip dėl tos nuotraukos? Gerai, užbaikim tai. Kiek kairiau? Puikiai. Šypsena. Kapitonė turi būti prieky. Greičiausiai staigi liūtis. Kodėl aš nežinojau, kad Rali valdo Facebook'ą? O tu negavai žinutės? Žinutės? Juk aš ta, kuris siunčia žinutės. Gal tu atšokus nuo reikalų, nes tavo komanda surija daug laiko. Atšokus nuo reikalų? Aš ir esu visi reikalai. Frenkė, ar aš pasidariau nebereikšmingą visuomenį? Radau ko paklausti. Kleo, visi nešioja smauglius. To būt negali. Hei, Di, nemačiau tavęs. Aš Drakulaura. Di tikrai D ir panašu, kad su raidėm tu nedraugauji. Apie ką tu čia? Paplūdimį tau rašiau kiekvieną dieną. Tu nikart neatrašy. Baik, aš aišku atrašiau. Net nenoriu su tavim dabar kalbėti. Aš rimtai, tikrai atrašinėjau. Žinau, kad jie kažkur čia. Vienas iš jų turi galę pažvelgti į ateitį. Taip aš pirma sužinosiu visas madas. Taip, Giulija. Arba iššaukti vieną iš kelių egiptietiškų nelaimių. Bet kokie šansai? Galingas totemė, nedoras ir piktas. Padaryk mane mados karalienė. Kalb čia supras. Pasiduodu. Lagūna, palauk. Gilai, supratau. Tu negali būti susiūrę vandenį. Tai ne aš, o tėvai. Gana. Draugeliu, tu net negali už tave pastovėti. Lagūna. Ei, hebrid, ką jūs čia veikit? Tai galas. Nieko nebegaliu padaryti, kad atgaučiau savo teisėtą vietą mokyklos piramidės gyvenimo viršūnėje. Jei kas nors tai padarytų, tai tikrai būtų mokyklos dėmesio centre. Aš tai padarysiu. Aš ir mano pabaisdraugės pasirašom. Tikrai? Kleo, tai taip drąsu. Nes dar niekas nėra visą naktį išbuvęs mokykloje penktadienį. 13. Penktadienį 13? Ką tik išsiunčiu SMS, kad tu tai padarysi? Galiu išsisi dar vieną ir pasakyti, kad tu bijai. Mes nieko nebijom, patikė. Šetai dvasia.